Na, žmonės apskritai yra Lietuvoje ne tik nusivylę, bet ir. Labas vakaras. Alū. Labas vakaras. Labas vakaras. Kaip, aš turiu pasiūlymą, kaip sugražinti milžiniškas lėšas valstybei iš tų, aš juos vadinu kuiliais, iš tų žmonių, kurie yra atsisakę, palikę savo vaikus, o dažnai gyvena labai gerai tokių žmonių. Yra daug. Tai yra milžiniškas lėšas. Juk mes mokesčių mokėtojai, 18 po 20 metų mokam tų vaikų mamom. Taip, tiem vaikam reikia, tikrai reikia padėti. Bet juk yra daug tokių, kurie turi tikrai milžiniškas lėšas savo asmeninės, nuosavybės, visa kita. Ir mes jų vaikus turim išlaikyti. Kodėl? Yra Rimos Baškienės priimtas įstatymas, kuriuo moteris, reiškia, gali kreiptis į teisėtvarkos organus ir taip toliau. Bet jie jau vienas iki paniekino tas kuilys. O mes mokesčių mokėtai privalom išlaikyti jų vaikus. Kodėl? Ne, aš manau, kad, kaip jūs sakėte, iš tų žmonių turi būti išskaičiuotas lėšos arba padaryta graža valstybė, jeigu tikrai jis turi pajamas ir turi turtą, kurį galima būtų areštuoti per teismą arba jį parduoti, nes, kiek žinau, tokia diskusija vyksta. Tik nežinau, ar jau Seimo yra pasiekęs įstatymų projektas, nes tikrai labai yra rimtas susirūpinimas žmogaus, nes negalima, kaip sakyti, kai kurių asmenų problemas perkelt ant kitų žmonių pečių. Ir manau, kad tos mintys, kurios buvo išsakytos, jos artimiausių metų turėtų būti gyvenintos.